We're going to be talking today Šiandien kalbėsim about getting real with God. apie nuoširdumą arba su Dievu arba tikrumą prieš jį. But before we do that, Bet prieš tai I need to share with you turiu papasakoti a little bit about my journey with God. šiek tiek apie savo gyvenimą su Dievu. Because I know many men are very skeptical Žinau, kad daug vyrų skeptiškai žiūri about men in ministry. į apskritai tarnaujančius vyrus. They seem to think that there's some factory out there which pops out men. Tarsi tai būtų kažkoksai tai fabrikas, kuris gamina vyrus, That go into ministry. kurie pradeda tarnauti. And many men think that ministers Ir daugumas galvoja, kad tarnautojai vyrai are not connected into real life. iš tikrųjų nesuvokia tikro gyvenimo. So I'm going to take 5 minutes quickly Taigi 5 minutės tiesiog skirsiu to give you a quick fly past papasakojimui apie savo praeitį. of my entrance into ministry. Kaip aš pradėjau tarnauti. I grew up in a wealthy home Užaugau turtingoje šeimoje, in a country you may not have heard of šalyje, kurios pavadinimo jūs turbūt negirdėjote. under its current name. Ir dabartinis jos vardas, pavadinimas. And before I go on, how many of you have lived in a country that's changed its name? Kiek iš jūsų gyvenot šalyje, kuri po to Okay. pakeitė savo Kas iš vardą? kapsuko? Okay? That's really, yeah. The country I grew up in was called Rhodesia. Aš gimiau šaly, kuri vadinasi Rodezija. You will probably know it as Zimbabwe. Dabar jūs girdėjote, jį vadinasi Zimbabvė. It's in southern Africa. Tai yra Pietų Afrikoje. And I grew up in a rich home, Taigi aš užaugau turtingoje šeimoje. but my mother was very involved in the occult. Bet mano mama smarkiai buvo įklimpusi į okultizmą. And literally from birth, I got involved in the occult as well. Ir tiesiogiai pasakius, aš nuo pat gimimo buvau į tai įsivėlęs. My dad died when I was 15, Tėtis mirė, kai man buvo 15, and at the age of 16, o 16 I came to know Jesus Christ aš sutikau Kristų through my driving instructor. per savo vairavimo instruktorių. When my mother discovered Mama sužinojus, that I'd become a Christian, kad tapau krikščionimi, she kicked me out of the house. išmetė iš namų. No inheritance, Jokio palikimo, no money, be pinigų, nowhere to go, niekur neturiu eiti. and I did what young men have done for centuries. Ir padariau tai, ką jaunuoliai darė jau šimtmečius. I joined the army. Įstojau armiją. At that stage, Rhodesia was locked in a bush war Ir tuo metu Rodezijoje vyko kaip partizaninis karas, with communist terrorists kur komunistiniai teroristai that were seeking to overtake the country. norėjo perimti valdžią šalyje. I served a year with the commandos, Aš tarnavau komandos pajėgų būry. In that time, Tuo metu we averaged a contact with the enemy susidurdavom su priešu between every 36 to 48 hours. vidutiniškai tarp 36 ir 48 valandų bent kartą. By the end of my year with the commandos, Baigiantis metams tarnaujant to padalinį, I had almost 1,000 deployments in and out of helicopters. Deployments jumping in and out of helicopters. žodžiu, per metus laiko tarnavimo tose desantinėse pajėgose aš 1000 kartų iš sraigtasparnio. Just after my 17th birthday, Kai man suėjo 17, beveik prieš einant 17, I was a sergeant. tapau seržantu. I then ran special force selection. Tada sudalyvavau specialios pajėgų atrankoje. 700 men started the course. 700 vyrų pradėjo tą kursą. And 21 days later, Ir po 21 dienos
6 of us passed out. 6 tik tai išlaikė. I served Sorry, passed out, you mean... past the course. Ir baigė, gal Okay. įsijungė. Go die. So 6 from 700. Taigi 6 baigė, išlaikė iš 700. I then served 4 years with special forces, Taigi 4 metus tarnavau specialiose pajėgose. and the last 3 months of the Bush War, Ir paskutinius 3 mėnesius to partizaninio karo, before the political settlement came in, prieš baigiantis diplomatinėms daryboms, I joined the chaplain corps. Įstojau į kapelionų Chaplains, ministers corps. būrį kažkokį, Yeah. tai padalinį. And then the political settlement came in, Ir tada jau įvykus tam politiniam susitarimui, and a man by the name of Robert Mugabe took over the country. Robertas Magobis paėmė valdžią į savo rankas. You may have heard him in the news often. Galbūt apie jį buvo dažnai girdėję per naujienas. Okay, he's an absolute tyrant. Jis yra visiškas tironas. That was my entry. Soon after that, Taigi, neužilgau po to, God called me to full-time ministry, Dievas pašaukė mane tarnauti, visą laiką skirti tarnystėj. and I've been ministering for 33 years. Ir dabar jau tarnauju 33 metai, I've been married for 32. vedęs 32. I have 2 adult children. The oldest is 31. Turiu 2 vaikus suaugusius, vyriausiam 31, Son of 29. sūnui 29 4 grandchildren. ir 4 anūkai. And one thing I learned Ir išmokau vieną dalyką per visą šį laiką. when I was in special forces and in the army, Tarnaudamas specialiuose pajėgose ir armijoje, when men are dying around you kai vyrai miršta aplink tave and you're involved in taking of lives, ir tu dalyvauji gyvybės atėmime, I learned to be very, very serious aš išmokau būti labai rimtas, about the things that you need to be serious about. kalbant apie tuos dalykus, apie kuriuos reikia rimtai mąstyti ir juos rimtai priimti. And gentlemen, I want to tell you today Ir šiandien, ponai, noriu Jums pasakyti, that through all the years of ministry, per visus tos tarnystės metus, the men that have gone on for God, vyrai, kurie pašventė save Dievui, the men that have impact for the kingdom of God, kurie darė poveikį dangaus karalystėj, have had to answer some very hard questions. Susidūrė su labai sunkiais iššūkiais. They've had to get very serious with God. Turėjo tapti labai rimtais santykiuose su Dievu. And that's what we're going to be looking at in the first session this morning. Ir šį rytą šiam klausimui mes skirsime pagrindinį dėmesį. A man and his God. Tai yra vyras ir jo Dievas. Let's get real. Būkime tikri arba nuoširdus. Because I'm going to share with you as it is. Taigi, nes aš dalinsiu su jumis taip, kaip yra iš tiesų. Not some fluffy, dreamy thing. Ne kažkokį tai svajonę ar įsivaizdavimą. That some people call serving God. Kurį kiti vadina tarnavimu Dievui. As you can see on that little caption, there's God calling, will you answer? Mato čia paveikslėlį telefone Dievas tarsi skambintų, ar tu pakelsi ragelį. The first question we as men need to answer Pirmas klausimas, kurį mes turim atsakyti kaip vyrai, is where does our commitment lay? Kam mes paskiriam save, kam pasišvenčiam? Where do we give our commitment, our time, our energy, and our finances to? Kur mes skiriame savo laiką, jėgas, energiją ir finansus? Through 33 years of ministry, 33 metus tarnaujant, I've seen many people say, oh, I love the Lord. Aš girdėjau daug žmonių sakant, o aš myliu Dievą. But their commitment Bet jų pasišventimas tells a different story. pasakoja visiškai kitą istoriją. And I'm going to share with you some areas that we as men give our commitment to. Ir aš paliesiu keletą sričių, ką mes kaip vyrai pasišvenčiam.
And we're going to do that so we can challenge our mindset. Ir tikslas šito, kad mes mestumėm iššūkį savo sampratoms, mąstymai. Because what we believe Nes tuo, ko mes tikime, will determine the way we behave. nulems tai, kaip mes elgiamės. That's why Romans 12 says, Štai kodėl Romiečiams 12 skyriui do not be conformed to this world, parašyta, bet neprisitaikykite prie šio pasaulio, but be ye transformed bet atnaujinkite, by the renewing of your mind. bet pasikeiskite atnaujindami savo protą. And we need to find out this morning, Ir šį rytą mes turim sužinoti, and you need to be honest with yourself ir tau reikia nuoširdžiai pažiūrėti į save, before God where your commitment really lays. prieš Dievą, kam iš tikrųjų tu esi pasišventęs. Men tend to give their commitment, first of all, to their possessions. Visų pirma, vyrai linkę įsipareigoti arba pasišvęsti savo daiktams. How many of you have ever had a brand new car? Kiek iš jūsų esate turėję visiškai naują automobilį? Or a nearly new car? O arba beveik naują automobilį? Or the old one. Okay, a car, just a car. Just like that. Yeah, I get that. How would you react if your wife took your brand new car or nearly new car or car out for a drive and came back and said, honey, I had a little accident at the supermarket and I bashed your car? Kaip jūs reaguotumėt, jeigu jūsų naują, beveik naują ar apskritai automobilį žmona paimtų, pasivažinėti ir grįžusi pasakytų, aš brangusis atvažiavau prie super parduotuvės didelės ir šioks toks atsitikimas nutiko ir sudaužė jūsų automobilį. 99% of you, if you're honest, would not react very well. 99% iš jūsų, jeigu būtumėt nuoširdus, nekaip sureaguotumėt. You would not say to your wife, oh honey, are you okay? Nesakytumėt, o brangioji, ar tau nieko nenutiko? You'd say, what have you done to my car? Is my car all right? Ką padarė automobiliui? Ar viskas gerai su automobiliu? Because we are committed to our possessions. Nes mes įsipareigojame arba pasišvenčiam daiktams. What about those of you who love your music? Ar yra tokių, kurie mėgstate muziką? If you came home and your young 3-year-old little boy had taken your Fender or your Hofner guitar and used it as a trampoline, how would you react? Bet jūs grojate gitarą ir ten jūsų 3 metų vaikas paėmė kažkokią tai ten ypatingą gitarą jūsų ir pašokinėjo kaip nuo tramplino. Kaip sureaguotumėt? Or for those of you who are the techies, your iPads and your computers. Tie, kurie mėgstate techniką, kaip būtų, jeigu jūsų kompiuteris ar iPadas. If you arrived home to discover your 5-year-old daughter had decided to paint over your iPad the same colors as the picture she had on the screen. Jeigu jūs sugalvotų nuspalvinti jūsų iPadą tomis pačiomis spalvomis, kurios pamatė ekrane. Or your neighbor just happens to be doing his lawn and a stone flies up and hits your window of your house. Arba kaimynas pjaunantį žolę sugalvoja išrinkti akmenis iš savo pievelės ir apmėti jūsų langus. Men, if we're really honest, we give the majority of our commitment to our possessions. Jeigu būsime nuoširdus, turėtume pripažinti, kad vyrams, mums kaip vyrams yra būdinga dėmesį, jėgas, energiją skirti daiktams. Luke 9:25 says, Luko Evangelijoje 9 skyriuje 25 eilutėje parašyta: what is a man profited if he gains the whole world and loses or forfeits himself? Kokia būtų nauda, jei žmogus laimėtų visą pasaulį, o save pražudytų ar savo pakenktų? I want to tell you a story, a real story. Papasakosiu jums tikrą nutikimą. Of a man in the town that I pastored lost in South Africa. Apie žmogų, kuris pasiklydo Pietų Afrikoje. His name was Philippius.
Jo vardas buvo Filipas. And he had a 15-year-old son. Ir jis turėjo sūnų 15, kurio vardas buvo Flipis. Flippy short for Philippus. Filipė yra sutrumpintas Filipas. And this man worked really hard. Ir tas vyras sunkiai, labai stengiasi. He had 2 double cab motor cars. Turėjo 2 kažkokias mašinas. Double cab, it's like a pickup with double doors. Žodžiu, džipas, nesakyti. Yeah, jeep. Okay, he had a boat, a big boat. Laivą turėjo didelį. He had a big house. Didelį namą. And he worked very hard to get all of those things. Ir sunkiai dirbo, kad nusipirktų šitos dalykus, įsigytų. One day his son Flippy Vieną dieną jo sūnus Flipis was driving outside the house vairavo down the street on the motorbike that his dad had just bought him. automobilį, tą džipą, kurį tėtis buvo tik nusipirkęs. Ai, motociklą. Playing chicken. O, Chicken, you know, a seit. fowl. You know, but chickens where they ride towards each other, 2 guys on the motorbike, and then they do this. Okay. Aišku. Nu, va, tai žodžiu, žaidė ant kelio su kitu, kad tarsi vienas į kitą nori susidurti ir po to paskutiniu metu pasuka į skirtingas šalis. His son Flippy Jo sūnus Flipis never really was very good at telling his left from his right. Niekada nesisekdavo jam atskirti kairę nuo dešinės. And they had decided, him and his friend, that when they came together they would go left. Ir jie su draugu susitarė, kad kai jie jau priartės vienas prie kito, abu suks kairėn. Because if each guy went to the left, they would miss each other. Ir jeigu jie būtų pasukę kairėn, jie būtų prasilenkę. But Flippy got confused, Bet Flipis susipainiojo. and he went right Ir jis pasuko dešinėn. as his friend went left. O jo draugas pasuko kairėn. And they hit each other head on. Ir jie susidūrė kaktomušą. The dad arrived at his son's side Ir tėtis atvyko prie sūnaus. a minute and a half before he died. Pusantros minutės iki sūnui mirštant. And when I arrived at the scene, Ir kai aš atvykau į įvykio vietą, that man was holding his dead son in his arms, tėvas laikė mirusį sūnų rankose, crying like a baby. verkė kaip kūdikis. And for the next 2 years I worked with him Ir ateinančius po to 2 metus to deal with the fallout of that tragedy. Dirbau su juo, kad padėčiau įveikti tą sukrėtimą po tos nelaimės. And what came out more than anything, Ir rezultatas to, that this man had spent all his time kad tas žmogus buvo skyręs visą savo pastangas, working hard sunkiai dirbo, to accumulate possessions kad sukauptų turtus, that he could give them to his family kuriuos norėjo duoti savo šeimai, so that they would want for nothing. kad tai nebūtų veltui, But at the end of the day, kad vieną dieną, one of those possessions he worked so hard for tas vienas iš tų daiktų, dėl kurių jis taip sunkiai vargo, cost him his son. nunešė jo sūnui gyvybę. That man's deepest regret, Didžiausias apgailestavimas jo, that he spent more time focusing on his possessions kad jis skyrė tiek daug laiko daiktams, that he did spending with his son. užuot skyręs sūnui, kurio neteko. He went every day to his son's graveside Jis eidavo į ant kapų prie sūnaus kapo kiekvieną dieną and wept like a baby. ir verkdavo kaip kūdikis. When I left South Africa 5.5 years ago, Kai aš išvykau iš Pietų Afrikos praėjus 5,5 metų, that man was still going to the graveside every day. jis vis dar tebeidavo kasdien prie kapo And crying like a baby. ir verkdavo kaip kūdikis. His son had been dead for 10 years.
sūnus miręs 10 metų. You see, gentlemen, that's the problem with men. We become so caught up in our possessions that we lose sight of the people around us. Mus taip įtraukia daiktų pasaulis, kad mes nustojame matyti žmonės, kurie mus supa. We think we're doing it for them. Galvojam, kad darome dėl jų, stengiamės dėl jų. But I want to challenge you this morning, if your pursuit of possessions Tačiau noriu mesti jums iššūkį, jeigu jūsų daiktų siekimas is stopping you from actually spending the time you need with God, jeigu daiktų siekimas iš tikrųjų jums trukdo bendrauti su Dievu, your wife and your family, ir žmona, ir šeima, you've got some hard questions to answer. Jums yra rimti klausimai, į kuriuos turite savo atsakyti. The other thing that we as men give our commitment to Kitas dalykas, ką mes įsipareigojame kaip vyrai, is that of our position. Yra mūsų pareigybėms. We seek to climb the ladder all the time. Mes visą laiką stengiamės kilti karjeros laiptais aukštyn. We want to be a director or a manager or a CEO or the main man. Norime būti ar direktorium, ar pagrindiniu direktorium, ar vadovu, ar menedžeriu, ar bosu. How many of you like to give orders? Kam iš jūsų patinka duoti nurodymus, įsakymus? How many of you like to take orders? O kiek iš jūsų mėgstate juos vykdyti? Okay. The vast majority of men, they want to give orders, so they crave for a position where they can be the boss, they can be in control, and they can give the orders. Daugumas vyrų mėgsta, nori siekti pozicijų dėl to, kad galėtų įsakinėti ir kontroliuoti viską. Philippians 2 verses 5 to 7 says, Laiške Filipiečiams 2 skyriui nuo 5 iki 7 eilutės parašyta. have this attitude in yourselves which was also in Christ Jesus, who although he existed in the form of God, did not regard equality with God a thing to be grasped, but he emptied himself, taking the form of a bondservant, and being made in the likeness of men. Būkite tokio nusistatymo kaip Kristus Jėzus. Jis, turėdamas Dievo pavidalą, nelaikė grobiu būti lygiam su Dievu, bet apiplėšė pats save, priimdamas tarno pavidalą ir tarpdamas panašus į žmonės. Jis ir išorė tapo kaip visi žmonės. A high-powered CEO of a company was on holiday in Madagascar. Vienas didelės kompanijos direktorius buvo atostogavo Madagaskare. And he spoke to one of the men Kalbėdamasis su vienu iš vyrų, who made his living as a fisherman, kuris užsidirbdavo pragyvenimui žvejodamas, going out every day to fish off the beach to get food for his family. ir tai reiškia, kad jis kasdien turėdavo plaukti į jūrą, kad parvežtų maisto šeimai. And this young fisherman he spoke to was a very clever young man. Ir tas žvejys buvo šiaip protingas jaunuolis. And the CEO said to him, "Why are you wasting your time fishing?" Ir tas direktorius jo klausė, kodėl tu švaistai laiką žvejybai. He said, "You must go and get an education, Turi įgyti išsilavinimą, go to university, įstoti į universitetą, get a good job, gauti gerą darbą so you can make lots of money." ir kad uždirbtum daug pinigų. The young man asked him, "Why?" O jaunuolis paklausė, o kodėl? He said, "Because the more money you've got, the greater position you'll have, the more authority you'll have. Nes kuo daugiau pinigų turėsi, tuo aukštesnę poziciją įgysi, tuo daugiau valdžios turėsi. He said, "You'll be able to accumulate lots of wealth." Tada būsi gabus sukaupti daug turto. And the young man said, "And then what?" Ir tada jaunuolis paklausė, o kas po to? And then the CEO said, "Well, then you'll be able to retire." Ir tada direktorius sakė, tada tu galėsi išeiti į pensiją. So the young man asked him, "What do you mean by that?" Ir tada jaunuolis klausė, o ką tai reiškia? He said, "Well, when you retire, you can buy a nice house,
kai išeini į pensiją, nusiperki gražų namą, on a beach like this, paplūdimyje kaip šis, and you can fish every day ir gali žvejoti kiekvieną dieną, and do things in your own time gali daryti kada ką tik panorėjęs without anybody giving you any orders, ir niekas tau nenurodinėja and you'll be happy. ir būsi laimingas. Young man looked at the CEO as if he was mad. Jaunuolis pažvelgė į tą direktorių tarsi supykęs. He says, I have a nice house on the beach. Turiu gražų namą paplūdimy. I can go out fishing whatever time I want. Galiu žvejoti kada tik panorėjęs. I have nobody giving me orders, Niekas man nenurodinėja and I'm happy. ir aš laimingas. You see, that's the reality that we as men think, and especially when you bring that Western mindset in, that we must achieve, get position, get etc., etc., in order to get to the point where we can live life. Ir matot, va čia visas tas mūsų to vakarietiško mentaliteto ypatumas, kad mes turim va visus tos pašalinius dalykus padaryti, kad taptumėm laimingais. The challenge is we get tunnel vision. Tas iššūkis suteikia tunelinį žvilgsnį, perspektyvą. And we lose sight of what God is doing in the here and now. Ir tada mes nematome, ką Dievas daro čia ir dabar. Because we're so focused on where we want to be in the future. Nes mes taip susikoncentravę į tai, kur norime atsidurti ateityje. A pastor went round to visit a wealthy man in his church. Pastorius lankydamas savo bendruomenę užėjo pas vieną turtingą narį. And this wealthy man had taught Sunday school every Sunday for 10 years. Ir tas turtingas žmogus mokydavo sekmadienį mokykloje 10 metų, jau mokė 10 metų. And he supported the church financially every month. Pastoviai remdamas bažnyčią finansiškai. And God blessed him. Ir Dievas jį laimino. But his business got so big Tačiau jo verslas tapo toks didelis, that one day when the pastor went round to visit him, kad vieną dieną, kai pastorius užėjo jį aplankyti, he said to the pastor, I can't teach Sunday school anymore. Jis pastoriui pasakė, aš daugiau negaliu mokyti sekmadieninėje mokykloje. And I can't give my full tithe to the church anymore. Ir negaliu daugiau visos dešimtinės mokėti bažnyčiai. Because my turnover is so much Nes mano apyvartos tokios didelės, that I'd be giving, my tithe would be $25,000 to the church every month. Ir dabar jau jeigu aš mokėčiau dešimtinę, tai būtų $25,000 kas mėnesį. And that's just so much money. Ir čia yra tiesiog tik tokie dideli pinigai. The pastor said, I understand. Pastorius pasakė, aš suprantu. He said, brother, before I go, can I pray for you? Ir brolau, prieš išeidamas galiu už tave pasimelst. And the pastor prayed a simple prayer. Ir pastorius pasimetė paprastą maldą. He said, God, Dieve, bring this brother back to the place grąžink tą žmogų atgal where he'll have the time to teach Sunday school. į tą padėtį, kad jis turėtų laiko mokyti sekmadieninėje mokykloje. God, stop blessing his business Dieve, liaukis laiminti jo verslą, so he gets to a place where he can afford again to tithe to your work. kad jis vėl galėtų šelpti tavo darbą. And the pastor said, amen. Amen. Pasakė pabaigoje. The rich man looked at him, Turtuolis jį pažiūrėjo. said, Pastor, I'll be in church next Sunday teaching Sunday school. Pasakė, pastoriu, aš būsiu sekmadienį mokykloje ir mokysiu. He went to the drawer, pulled out his checkbook, Atsidarė spintelę, įsitraukė čekių knygelę. wrote a check for the 5 months of tithe that he hadn't paid. Jis išrašė čekį sumai už 5 mėnesius, už kurios buvo nemokėjęs. Gave it to the pastor, Davė pastoriui. and he said, I'll be faithful from now on in. Dabar būsiu ištikimas. They built a new hall with that money. Už tos pinigus naują pastatą bažnyčią. Hallelujah. You see, gentlemen, we become so focused on the positions and the money and everything that goes with it, that we lose sight Matot, mes taip susikoncentruojame tos dalykus, kas susijęs su pozicijom, pareigybėm,
pinigais, kad prarandam perspektyvą. That God in a blink Kad Dievas akimirksniu can turn it all around. viską gali apversti aukštyn kojom. We tend as men to also give our commitment to prestige. Mums kaip vyrams taip pat būdinga pasišvęsti prestižui. We want to be known. Norime būti žinomi. We want to walk down the street and people to turn around and say, "Oh, look at that person." Norime eiti gatve ir kad žmonės pamatę mus atsisukas, žiūrėk, kas praėjo. Is that not the mindset of the world? Argi tai ne pasaulio mąstymas? If you walk down the street and Angelina Jolie came walking past, would you not stop and look? Ar jeigu eini gatve ir Angelina Jolie praeina Come on, pro be šalį, honest. ar tu nesustotum ir nepažiūrėtum? Na kągi, būkit, sąžiningi. If Daniel Craig or Simon Cowell or one of those people came walking past you, would you not stop to look? Danielius Kreigas ar kita įžymybė kokia praeitų, ar tu nesustotum ir nepasižiūrėtum? Because we are conditioned to admire prestige. Nes mes esam sąlygoti žavėtis prestižu. And men in particular, we want that prestige. Ir vyrams ypač norisi to prestižo. Let me give you a quick test. Trumpas testas. If I offered you the latest Ferrari 2015 model, Jeigu šių metų Ferrari pasiūlyčiau, or I offered you my little Fiat Panda outside there, which one, in honesty, would you accept? žodžiu, ar tą Ferrari naujausią, ar Grego tą kuklę Fiat Panda. My landlord has a Ferrari. Mano namo šeimininkas turi Ferrari. It cost him £150,000. Sumokėjau už ją apie 650 svarų. He sold it 2 months ago. Prieš 2 mėnesius pardavė. Do you know why? Žinot kodėl? Because he was too scared to drive it Todėl, kad jam buvo per baisu ją vairuoti. in case somebody bumped it or scratched it. Jeigu netyčia kas nors šiek tiek stukteltų ar įbrėžtų. And for the first 6 months he had it, Ir pirmus 6 mėnesius, as he drove through our village, kai važiuodavo mus per mūsų kaimą, everybody turned and looked. visi atsisukdavo ir pažiūrėdavo. But they got used to seeing him driving down the road, Tačiau žmonės įprato jį taip matyti važiuojantį and soon they stopped looking, ir greit nustojo dairytis. and he didn't get the same buzz anymore. Ir daugiau jį taip nekabindavo jau tą mašiną. So now he sold the Ferrari Taigi dabar jis jau pardavė Ferrari. and he's bought a pub. Vat, Pub. Alubarį. ai, ir nusipirko už tai pabą. We give our commitment to prestige. Taigi mes pasišvenčiam prestižui. We also give our commitment to power. Taip pat įsipareigojame galiai. We like the power of force. Galia, valdžia, jėga. Think back to school. Prisiminkite mokyklą. Boys tend to flock around those who appear to be the biggest and the strongest and the tallest, and they would flock to them. Vaikinai būrėsi apie tuos, kurie aukščiausi, stipriausi. The little guy with glasses. Mažas su akinukais. That's me with the funny little voice. Su tokiu juokingu balseliu. People didn't tend to flock to them. Prie tokių nesišlėja. But you know what they say about the funny little guys with glasses? Bet žinot, ką sako apie tos mažus akiniuočius? Do you know what you call them 10 or 15 years down the road when you've left school? Žinot, kaip juos vadinsite po 10 ar 15 metų baigus mokyklą? You call them boss, Vadinsite juos bosais. because they are often the ones Nes dažniausiai būtent jie that go on juda and pirmyn make the big money.
ir uždirba didelius pinigus. especially in the world today, because they're the geeks. Šiuolaikinius, ypač šiuolaikiniam pasauliu, nes turi smegenų. But men, we flock to power. Tačiau vyram būdinga telktis ties gale. We flock to authority. Why was it Valdžia. that Adolf Hitler was able to draw millions and millions of rational thinking people under his spell? Pavyzdžiui, Adolfas Hitleris milijonus pritraukė savo kerais sveikai mąstančių žmonių. If you've ever seen any of his speeches, Jeigu esate matę kokią nors jo kalbą, he spoke with authority. jis kalbėjo su valdžia, He drew men in. jis traukė vyrus, He was mesmerizing in his speech and his actions. viską kuo demonstravo. And this little man with a funny mustache that looked a little bit like Charlie Chaplin Ir tas mažiukas su ūsiukais kaip Charlie Chapliną led a nation into a horrendous war. tautą išvedė į tokį karą. And horrendous things happened. Ir neįtikėtini dalykai vyko, But the men were drawn to his power, nes žmonės traukė jo gale, to his authority. jo valdžia. And men, we need to be careful because we are drawn, we tend to give our commitment where there's power and authority. Nes mes, ir mums reikia būti atsargiem, nes mes esam linkę pasiduoti tiem, kas turi įtaką galią. Sometimes money will give us the power that we want. Kartais pinigai duoda tą valdžią. I grew up in a millionaire's home. Aš augau milijonierių namuose. And when the family went out for a meal in a restaurant, Ir kai šeimai keliaudavo papietauti į restoraną, they never had to make reservations nereikėdavo jai niekada užsirezervuoti stalelio, because they were known. nes šeima pažinojo. Arrive at the door and the maitre d' would shuffle you straight in. Ir tik prie durų pasirodė, iš karto metrdotelis palydėta. There would be people waiting for tables, but that didn't make a difference. Gali būti eilė žmonių laukiančių staliuko, bet tai nieko nereiškia. And we live in a world where people are drawn to that sort of authority that money brings. Ir mes gyvenam tokiam pasaulyje, kad žmonės traukia tą galę, kurią suteikia pinigai. And so many men give their commitment to try and get more and more because they think that will give them the power and the authority that they need. Ir tiek daug vyrų pasiduoda tam siekiui pinigų, dėl to ir jų vis daugiau ir daugiau, nes jie galvoja, kad tie pinigai suteiks jiem tą galią ir valdžią, kurios jie taip nori. Think about it for a moment. Tik akimirkai pagalvokit. How many of you have ever bought an appliance that hasn't worked well? Ar teko kada nors nusipirkti, ką nors, kas neveikia gerai? And you take it back and the store gives you the runaround. Jūs nunešat atgal į parduotuvę, o parduotuvė jūs pravaro. And it's excuse after excuse after excuse. Ir vis atsiprašinėja, ir vis kaip nors kitaip numuilina. Haven't you at times wished you had that authority and power of money behind you? Neužeidavo noras tos pinigų valdžios tais atvejais. Where you could walk in Kad tu galėtum tiesiog įeiti į tokią parduotuvę, and go up to the staff that gave you trouble pas tą, žodžiu, darbuotoją, kuris tas problemas kelia, and say, I've just bought this business, ir pasakyti, aš jau nupirkau šitą verslą, and you, and you, and you, and you, you're fired. ir jūs, tu ir tu ir tu atleistas. Let's be honest, that sounds attractive, doesn't it? Būkim sąžiningi, skamba Think patraukliai. about your bosses now and some of the drama that they've given you. Prisimink dabar savo bosą ir kai jis tau tiek bangų su nerimo sukėlė. Wouldn't you like to have the money and the authority to go up to them and say, you're fired? Ar tu nenorėtum turėti valdžią ir nueiti pas bosą ir pasakyti, tu atleistas? You see, men, that's where we're drawn to that. We're committed to that. And if we don't get an outlet for that, Ir mus traukia tie dalykai, įkvepia, žavi, bet mes neturim galimybių tam. let's get serious. Ir surimtėkim. It's often this poor lady that gets it. Ir va, tada ta vargšė moteris ir kenčia. Because if we don't get that
that need for power and authority anywhere else, we'll bring it into our home, and very often we'll push it down on our wives. Ir jeigu mes neturime tos galimybės išreikšti tą valdžią kažkur tai kitur, tai tada kenčia mūsų žmonos. I am the boss. Aš esu bosas. Don't argue with me. Nesiginčyk su manim. Let's be honest, how many of you have ever said those words? Būkim sąžiningi. Yeah. Kiek iš jūsų pasakė? In Lithuania we have matriarchy. Okay. Kiek pas mus matriarchatas veikia. Shouting on children. Children also, same thing. Matas sako, mes už ten vaikų reikiam. Yeah. It's that need to feel that sort of power that comes in. Taigi ateina tas noras valdžią į kažkur tai įgyvendinti. Not only do we give our commitment to those things, but our lives are also defined by what we own. Esmė ne tik tai, kad tai mes tam pašvenčiam save ir įsipareigojam tiem dalykam, bet jie ir apibrėžia, nulemia mūsų gyvenimą. Let's be honest, would you prefer a Rolex watch, handmade shoes, and a Savile Row tailored suit to looking like that gentleman and a pair of shoes like that? Nu, sąžiningai pasakykit, ar norėtumėt labiau su Rolexu vaikščioti, jum darytais asmeniškai batais ir pasiuvėjęs siūtais kostiumais, ar vat kaip tas vyrukas su akiniais ir tokiais batais vaikščioti? I have been in churches Teko buvoti bažnyčiose, where people who come in looking like that kur žmonės susirinkę atrodo štai taip, get asked to sit at the back, jų prašo atsisėsti gale, and when they take the offering, ir kai renkami paaukojimai, they watch them very carefully. labai įdėmiai žiūrima, kai krepšelis eina pro juos. I've been in churches where people who look like that Tekę būti bažnyčiose, kur žmonės atrodo va taip, kaip tas jaunuolis, get welcomed with open arms. ir bažnyčios juos priima atvirom rankom, išskėstom rankom. And let's be honest, would we rather look like that or like that? Bet nuoširdžiai pasakius, kokiais mes norėtume būti. Would you rather look smart? Ar atrodyt nori labiau protingas? They say a man is what he wears. Yra posakis, žmogus yra tai, ką jis yra apsirengęs. If you go for a job interview, Jeigu eini į pokalbį dėl darbo, in holy shoes, šventais batais, looking like that, atrodo šitaip, the chances are tikimybė, that man would not hire you. kad šitas vyras tavęs į darbą nepriims. Atsiprašau, ne šventais, o skylėtais batais. And we don't realize it, but we define people that way. Taigi, prisipažinkim, kaip mes vertinam žmonės pagal tai, kaip apsirengia. When we meet them, we scan them, Sutikę juos nuskanuojam. and depending by what they're wearing, Ir pagal tai, kaip jie rengiasi, we can put them into a category. padedam juos į tam tikrą kategoriją. And if it's a category that's higher than perhaps what we're earning or what we're wearing, deep down inside, we would like to be there. Ir jeigu tie žmonės atrodo prabangiau, patenka į aukštesnę kategoriją nei mes nesąmoningai norime būti tokie kaip jie. Our lives are also defined by what we do. Mūsų gyvenimai. People will introduce themselves and say, "Hello, my name's John. I'm a doctor or a lawyer or something along those lines." Kai žmonės susipažįsta, dažnai jie sako taip: "Labą dieną, mano vardas Jonas ar Jonas, aš esu daktaras arba gydytojas, arba teisininkas, arba kažkas panašaus."
And men, we tend to define people and ourselves by what we do. Ir mes linkę apibrėžti žmonės, paskirstyti pagal tai, kas ką daro. If you're a garbage man Jeigu tu esi šiukšlininkas, and you meet a doctor susitinki daktarą and he says, "Hi, my name's John," ir sako, labas, mano vardas Jonas, how many normal men feel proud by saying, "Well, I collect the garbage"? kiek iš jų pakankamai garbingai, taip vertai jaustųsi pasakyti, aš renku šiukšles. You see, in our minds, we define ourselves by what we do. Matot, mes apibrėžiam save, mąstom apie save pagal tai, ką darom. And there's this desire to get higher all the time. Ir yra tas noras vis daugiau pasiekti, aukščiau užlipti, Because we believe that'll make us feel better. nes tikime, kad taip jausimės geriau. Back in South Africa, Pietų Afrikoje, I was flying from one city to the other. Tuomet, kai dar ten gyvenau, skridau iš vieno miesto į kitą. And when I arrived at the ticket counter, Ir atvykus prie kasos, the lady behind the counter moteris looked at my ticket pažiūrėjo į bilietus and said, "Oh, Dr. Hibbins, we'll give you a seat by the emergency exit." O daktarė Hibbins, mes jums skirsime kėdę, žodžiu, prie į avarinį išėjimo. There's more legroom there. Ten yra daugiau vietos kojoms. Do I look like I need more legroom? Ar aš panašus į tokį, kuriam reikia daugiau vietos kojoms? In Ryanair plane, yes. It wasn't Ryanair. Ten buvo ne Ryanair'as. The fact that I had the term doctor in front of my name Tas faktas, kad priešais mano vardą buvo priedėlis daktaras, she defined me and gave me the prime seat in the aeroplane. Ji mane į tam tikrą kategoriją, ji priskyrė kategorijai ir davė geriausią vietą. Let's be honest, some of you are sitting there now and saying, "I wish that happened when I got on a plane." Ir būkim nuoširdus, kai kurie iš jūsų norėtumėt, kad tai būtų, kai jūs sėstumėt į lėktuvą. Especially you really tall guys. Ypač aukšti vyrukai. Because when you fly Ryanair and your knees are hitting your ears, it's not so funny. Nes kai keliais daužai savo ausis su Ryanairo lėktuve, tai netaip ir smagu. We define ourselves by what we do. It tells us in Romans 12 verse 3, it says, "For through the grace given to me, I say to you, everyone among you, not to think more highly of himself than he ought to think." Romiečiams laiške 12 skyriuje 3 eilutėje parašyta, dėl man suteiktos malonės. Aš raginu kiekvieną iš jūsų nemanyti apie save geriau, negu dera manyti. Our lives are also defined by the levels we obtain. Gyvenimą taip pat apibrėžiam pagal tai, kokį lygį pasiekėme. An undergrad degree, master's, doctorate. Bakalauras, magistras ar daktaras. The more we get, the better it makes us feel. Kuo daugiau pasiekėme, tuo geriau jaučiamės. We're going to move on. Our lives are also defined by the authority that we wield. Taip pat gyvenime apibrėžiam pagal turimą valdžią. Who can tell me who's that? Kas pasakys man, kas čia per vyras? Ne. I don't know, it's a stock photo I just took off the internet. If he came walking up to me and said, "Hey, you, do this," Ei, padaryk tai ir tai, jeigu iš pries man tai pasakytų. I'd say to him, "Who are you?" O kas tu toks? To me, "Who are you?" Who can tell me who's that? O kas čia? American. It's American. American guy. That's Dr. John Maxwell.
Čia Jonas Maxwellas. He's won the world's best leadership trainer 6 years in a row. Jis yra pripažintas 6 metai iš eilės geriausių vadovų trenerių. And he is recognized all over the world. Ir pripažįstamas visame pasaulyje. If he came up to me and said, do this, I'd say, Dr. Maxwell, I know you, I respect you, you're a man of authority, sure, I'll do it. Ir jeigu jis man ateitų pasakytų padaryk tai ir tai sakyčiau, o taip, daktarė Maxwellai, aš jūs gerbiu ir padarysiu tai. iPhone. Who's he? Kas šitas, žinot? Jobs. Man with a lot of authority before he died. Turėjęs didelę valdžią prieš numirštant. He doesn't have much authority now. Dabar ne tiek jau daug jos turi. What about that man? Šitas žmogus. Gates. Big bucks. Billions and billions and billions of dollars. Milijardai dolerių. Wouldn't we like to be that man? Ar norėtumėt būti kaip šis žmogus? Or at least have his bank account and his authority. Arba bent jau jo banko sąskaitą ir valdžią. He doesn't have a lot of money. It's almost 95% is Microsoft stocks. Yeah. Who can buy them? Nobody. You'll be amazed. You'll be amazed. Nu, net nustebtumėt sužinoję, koks turtingas. We as men Mes kaip vyrai are drawn to authority, and we would like to have the authority. mus traukia valdžia ir norėtumėm ją turėti. We need to ask and answer the following questions. Mes turime užduoti savo ir atsakyti į šios klausimus. I said at the beginning, we need to be real. Sakiau pradžioj, kad turime būti neskrajot padebesiais. We've looked at some of the things that we give our commitment to, some of the things that condition our minds as being really, really important. Mes pradžioje kalbėjome apie tos dalykus, kas iš tikrųjų daro mums poveikį. We need to ask the question, do any of the things that we've mentioned actually bring me closer to God, Ir mes or do turime they take me further away from God? klausti, ar aukščiau minėti dalykai mus priartina prie Dievo, ar tolina. I have found through the years in ministry that men who give their commitment to the things we've spoken about move further away from God, not closer to God. Iš savo praktikos galiu pasakyti, kad vyrai, kurie pašvęsdavo save tiem dalykam, apie kuriuos mes kalbėjom prieš tai, jie linkę yra tolti nuo Dievo. Do any of the things that we've mentioned impress God? Ar aukščiau minėti dalykai palieka įspūdį Dievui? When Steve Jobs died and stood before Jesus Christ, did Jesus say, "Oh, Steve, I'm so impressed that you've come"? Steve'ui Jobsui numirus ir stojus prieš Jėzų, Jėzus taip pasakė, Steve'ai, aš toks sužavėtas, kad pagaliau tu čia. Can you give me the latest iPhone? Ar galėtum man duoti naujausią iPhone? God's not impressed Dievo įspūdžio nedaro. with any of those things. Visi šitie dalykai. And if God's not impressed with them, Ir kadangi Dievui jie įspūdžio nedaro, why do we give so much of our time kodėl tam skiriam tiek daug laiko and our effort to them? ir jėgų? Because in the greater scheme of things, Nes didžiosiuose dalykuose, visam paveiksle, they tend to move us further from God rather than closer. visi jie mus labiau tolina nuo Dievo, nei artina. Can we take any of those things that we've mentioned to heaven with us? Ar mes galėsime paimti tuos visus daiktus su savimi į dangų? Let me tell you a little story about 3 Jewish sons. Papasakosiu trumpą istoriją apie 3 žydų sūnus. The dad died, Tėvas numirė and in his will, ir savo testamente he said he will give each of the sons a third of his estate.
Testamente parašė, kad kiekvienam sūnui suteiks po trečdalį savo turto, which ran into many millions. kurį sudarė daugybę milijonų. But there was one condition. Bet buvo viena sąlyga. Each of them had to put $1 million into his casket with him. Tačiau kiekvienas iš jų turės padėti po milijoną į karstą su savim. Which then had to be buried with him. Ir palaidoti su jais. The first son came at the graveside, the casket was open. Atsiprašau, į tėvo turbūt karstą. Taip, pirmas sūnus atėjo. He poured in his $1 million. Jis įdėjo tą milijoną dolerių. The second son came and poured in his. Antras sūnus atėjo ir įdėjo milijoną. The third son came. Trečias sūnus atėjo. Took out the $2 million in cash. Pasiėmė 2 milijonus. Wrote a check for $3 million. Išrašė 3 milijonų. Put it in the coffin. Čekį ir įdėjo. Closed the top. You see, we can't take it with us. Negalim su savim pasiimti. None of the things that we give our commitment to other than Jesus Christ can take us to heaven. We can't take it with us. Nieko negalim su savim pasiimti. Can I take any of the things we have mentioned with me when I die? Ask yourself that question. Užduok savo šį klausimą, ar aukščiau minėtus dalykus galėsiu pasiimti su savim po mirties. One thing I learned in the army. Vienas dalykas, ko išmokau armijai. That death can strike at any time. Mirti gali bet kurią akimirką. At anyone. Ir bet kas. You may be sitting here and saying, well, I'm young. Galbūt sėdi čia ir svarstai, na, aš jaunas. Death's a long way away. Mirtis dar už kalnų. You don't know that. Nežinai tu to. If it's one lesson I've learned, viena pamoka, kurią išmokau, death can strike in an instant. Mirtis gali ištikti akimirksniu. I have buried more men under 35 Palaidojau daugiau vyrų jaunesnių nei 35 than I have older men nei senesnių through the years. Per savo gyvenimą. Because many of them have died. Daugumas iš jų numirė. In their fast cars. Lėkdami greitu automobiliu. Fast motorbikes. Ar motociklu. Jumping out of aeroplanes. Šokdami iš lėktuvo. Bungee jumping, all the extreme sports. Žodžiu, visi tie ekstremalūs sportai. That we give so much of our time and our commitment to. Kurie mes tiek daug jėgų ir laiko skiriame. Matthew 4 verses 13 to 20 has some of the most scary verses in the Bible. Morkaus Evangelijoje 4 skyriuje nuo 13 iki 20 eilutės yra užrašyta keletas vienų iš baisiausių eilučių visoje Biblijoje. And he said to them, do you not understand this parable? How will you understand all the parables? The sower sows the word. These are the ones who are beside the road. And when the word is sown, and when they hear it, immediately Satan comes and takes away the word which has been sown in them. In a similar way, these are the ones on whom seed was sown on the rocky places, who when they hear the word, immediately receive it with joy. And they have no firm root in themselves, but are only temporary. And then when affliction or persecution arises because of the word, immediately they fall away. And the others are the ones on whom the seeds are sown among the thorns. These are the ones who have heard the words, but the worries of the world and the deceitfulness of riches and the desires for other things enter in and choke the word, and it becomes unfruitful. And then those are the ones on whom the seed was sown on the good soil, and they hear the word and accept it and bear fruit 30, 60, and 100-fold. Ir jis paklausė, nejau nesuprantate šito palyginimo, tai kaipgi suprasite visus kitus palyginimus. Sėjėjas tai sėjantis žodį. Palikelė sėjamas žodis tai žmonės, kuriems vos išgirdus žodį ateina šėtonas ir išplėšia jose pasėtą į žodį. Panašiai ir su tais, kurie pasėti uolynėje. Išgirdę žodį, jie to jau su džiaugsmu jį priima, bet jie neturi savyje šaknų ir yra nepastovūs.
Ištikus kokiai negandai ar persekiojimui dėl žodžio, jie greit atkrinta. Yra dar kiti, siejami tarp erškėčių. Jie išgirsta žodį, bet pasaulio rūpesčiai, turto apgaulė ir įvairios sukilusios aistros nusmelkia žodį ir jis tampa nevaisingas. Geroje žemėje pasėta sėkla, tai tie, kurie išgirsta žodį, priima jį ir duoda vaisių 30-eriopą, 60-eriopą ir 100-eriopą. How many of you know or have heard of Billy Graham? Ever seen a movie of Billy Graham? Kiek iš jūsų girdėjote apie Billy Graham? You've seen the pictures of the thousands coming down to stand at the front to give their lives to Jesus Christ. Matė nuotraukas, kai tūkstančiai žmonių išeina priimti Kristų. Do you know how many of every 100 men that went forward really carried on with God and 10 years later were still going strong for God? Ar žinote, kiek iš jų po 10 metų vis dar išliko Kristaus mokiniais? Any ideas? 1%? 1. 2 out of 100. 2%. 2%. 2 žmonės iš 100. For every 100 of those men that went forward, 98 of them 10 years later are gone. No longer serving God. Po 10 metų iš tų 1000, kas 98, žodžiu, tik tai 2 iš 100 išliko. All of the things that this parable speaks about, all of those things that we give our commitment to, the power, the possessions, the prestige, all of those things, they just drained away those men's commitment. And at the end, only 2. Ir visi tie dalykai, žodžiu, nutraukė žmonės nuo Dievo ir lieka tik 2. In 100 went on. Iš 100. Gentlemen, I shared with you my story of Special Force selection. Aš pasakojau savo istoriją apie tą atranką į specialiasias pajėgas. 6 in 700 passed. 6 iš 700 išlaikė. We didn't pass because we were the strongest. Mes išlaikėm ne todėl, kad buvom stipriausi. We didn't pass because we were the biggest. Ne todėl, kad buvom didžiausi. We passed because we were the ones who had the mental commitment to keep going on when the others got to a point where they couldn't go anymore. Mes išlaikėme todėl, kad mes protiškai sugebėjome pasišvęsti, įsipareigoti, judėti pirmin, net ir tose situacijose, kai kiti jau nebegalėjo judėti pirmin. See, the devil's clever. He will draw you away with all these other things to test your commitment. Matot, velnias yra protingas, jisai išbandys jūsų pasišventimą visais tais dalykais, apie kuriuos mes kalbėjome anksčiau. Only those who are fully committed to God will push their way through. Tik tai tie, kurie iki galo pasišventę Dievui, will become pereis. the man that God intended them to be. Jie taps tais, kuriais Dievas juos sukūrė būti. Luke 9:62 says this. Luko Evangelijoje 9 skyriuje 62 eilutėje parašyta. But Jesus said to him, no one, Jėzus tam pasakė, ne vienas, after putting his hand to the plow kuris prideda ranką prie arklo and looking back, ir žvalgosi atgal, is fit for the kingdom of God. netinka Dievo karalystei. Let me read that again. No one. Ne vienas. No one. Ne vienas. No one. Ne vienas. So the final test is this. Taigi Commitment equals baigiamasis testas. Pasišventimas lygus A, 20%, A. 20%, B, 50%, B. 50%, or C, 100%. ar C. 100%. I want to ask you men, if your wives were A or B committed to you,
Ar galim, vyrai, jeigu taip užduočiau klausimą, jeigu jums žmonos būtų pasišventusios A ar B variantų, If 2 days a week they were committed to you, but the other 5 days a week they were committed to somebody else, jeigu 2 savaitės būtų jums, 2 dienas per savaitę jums būtų pasišventusios, o 5 dienas kitiem. you see, we want from our wives, from our spouses, we want 100% commitment. Matot, ir sutuoktinio norim 100% pasišventimo. But we as men are prepared to give to God far less. Tačiau Dievui mes pasiruošę suteikti kur kas mažiau. If you're going to impact for God, Jeigu nori daryti poveikį dėl Dievo, if you're going to hear those words, well done, good and faithful servant, jeigu nori išgirsti tos žodžius šaunu ištikimasis, you need to ask yourself a hard question and ask this, am I really committed to God? rimtai turi užduoti savo šį klausimą, ar aš iš tikrųjų esu pasišventęs Dievui. And in the next session, we're going to be exploring what that commitment actually really means. Ir kitos užsiėmimo metu mes konkrečiai pažiūrėsim, ką tas pasišventimas iš tikrųjų reiškia. Let's pray. Pasimelskime. Lord Jesus, Viešpatie Jėzau, I pray for every single man here. meldžiu už kiekvieną iš čia esančių.